Edvinas Eimontas prieš metus davė pažadą FIFA atstoviai Evai Paskie keisti federacijos įstatus. Juos viešne apibūdino kaip sukurtus tinkamiems žmonėms, bet ne futbolui vystyti. Eimonto suburtos darbo grupės rengtas naujų įstatų projektas sulaukė didelio pasipriešinimo vykdomajame komitete, kuriame daugumą turi Stasio Stankaus aplinkos žmonės. Eimontas tėškė ant stalo atsistatydinimo raštą. Vis dėlto tai gali reikšti ne kapituliaciją, o lemiamos kovos pradžią. Reformą rengti padėjęs Utenos Utenio vadovas atskleidė, kad pagalbos gali būti ieškoma UEFA būstinėje. Neatmetu galimybės, kad mes ir bandysim UEFA palaikymą, nors UEFA ir išreiškusi, kad turi būti permainos. Tai jeigu pavyks, tai manau, kad būtent tarptautinių organizacijų tas svoris ir gali lemti sėkmę. Jeigu neklystu, Edvinas planuoja kitą savaitę važiuoti į UEFA, tai daug kas priklausys nuo to, kas bus matyti komunikuojama tenai UEFA kabinetas. Buvęs federacijos prezidentas Liutauras Varanavičius pats susidūrė su dešimtmečių stagnacija, gana skeptiškai vertina galimybę sulaukti UEFA įsikišimo. Jeigu atsirastų kažkokia tai iniciatyva iš dalies futbolo bendruomenės, kurie oficialiai atstovautų tam tikras organizacijos, kurios tam yra apskaitis, klubai ar kažkas, tai ir jie kreiptųsi į UEFA, nurodydami, kad vyksta kažkokie negeri dalykai, tada galėtų reaguoti. Galbūt kada nors pribręsim, bet vėl yra pagrindinė tokia problema klubų nenoras kištis. Klubai bijo pasakyti savo nuomonę, nes galvoja, kad jie bus nubausti per federacijos drausminius principus ir taip toliau. Tai matom, kad net Vilniaus Žalgirio vadovybė nedrįsta išsakyti savo nuomonę, tai daug parodo. Dar 2012-aisiais Valdo Ivanausko suburta iniciatyvinė grupė, siekusi Juliaus Kvedaro nušalinimo, Vilniuje bandė kalbėti su UEFA atstovais. Nieko nepešė. Nežinau, ar ta kritinė masė bus tokia didelė, nes kiek iki šiol buvo visų bandymų, tai žmonės dažniausiai susitikdavo nedaėję dar iki susitarimo pirmo. Tai problema turbūt yra ne tame, kad kritinės masės gal nesurinktumėm, bet problema yra tai, kad Lietuvoje visi viens į kitą kaip į priešą žiūri. Tai jeigu atsirastų kažkokia vienijanti figūra, tai manau, kad gal aplink ją susiburtų tie žmonės. Eimontas prezidento poste lieka iki gegužės 18-ąją vyksiančios federacijos konferencijos, kur perduos įgaliojimus laikinam vadovui, laikysiančiam vairą iki prezidento rinkimų. Reporteris Donatas Grybauskas.